Iš tikrųjų, labai džiugios nuotaikos, labai geras emocijas, fantastinės. Nežinau, ką reiškia būti čempionu taip krepšinyje. Dabar jau žinau, tai labai džiaugiuosi. Labai noriu padėkoti tėveliam, be tėvelių entuziazmo, be vedimo į treniruotes, be vedimo į varžybas. Tikrai nieko nebūtų. Visų pirma, didelis ačiū tėveliam, didelis ačiū organizatoriam, kad vyksta toksai dalykas. Tikrai buvo sugedus rūkų kovos finale. Manau, galėjo bet kas laimėti. Čia monetos metimas ir kas atsivers. Čia atvertė purienos moneta, tai labai džiaugiuosi, labai geras vakaras. Fantastinis būti čempionas. Motivavau bus visą sezoną. Aiškinau, kad turim būti patys geriausi, pralaimėti yra negerai, būčiau čempionų. Patyrėm pirmąjį pralaimėjimą, su vaikais pasišnekėjau, vaikai suprato, dalyvausim Lietuvos čempionate, tai tikiuos dar turėsim galimybės revanšuoti.